para čia būti ir prisijungti prie tokio reikšmingo projekto ir per jį apsijungti su knygų mylėtojais. Ir tas pavadinimas Bibliopolis būsimojo muziejus tikrai tinka labai mūsų šios dienos aptarimui. Jūs matėte, kad šios paskaitos tema yra Tora kaip sakralinio teksto ir objekto vienybė. Nes iš tikrųjų šitie du dalykai knygoje, bet kurioje knygoje, bet kuriame tekste, yra neišvengiamai susiję. Turinys ir forma. Ar ne, apie tai galima būtų valandų valandų kalbėti, net neminint Toros, bet Tora čia paimta kaip atvejis. Ir aš iš karto noriu padaryti tokią prielaidą mūsų pokalbiui. Visų pirma, aš tikiuosi, kad tai iš tikrųjų bus pokalbis. Aš žinoma kažką papasakosiu ir parodysiu, bet tikiuosi ir jūsų klausimų ir aktyvumo. Ir beje, šitie klausimai ir replikos pastabos gali būti iš karto garsinamos nelaukiant paskaitos pabaigos. Bet kita vertus, aš noriu ir sakau, kad mūsų pokalbis vyksta šio ciklo, labai man įdomus ciklo rėmose, aš noriu kartu ir priminti, kad šiandien yra ypatinga diena, tiesa, ypatingos dienos išvakarės. Rytoj mes minime Lietuvos žydų bendruomenės žlugimą, tai yra Lietuvos žydų genocido minėjimo diena. Ir dėl to, jeigu ta paskaita vyktų kitą dieną, aš jai kaip pirmą vaizdą parodyčiau galbūt vaizdą panašų į realų objektą, puikų, kurį galima apžiūrėti čia surinktoje gražioje parodoje, o būtent nuo Toros rytinio. Bet kadangi visų pirma Toros rytinį jūs jau galėjote apžiūrėti ir tikrai dar galite apžiūrėti po mūsų susitikimo, aš noriu tai dienai pagerbti ir tai progai pagerbti, parodyti kaip pirmą vaizdą ypatingus Toros rytinius, tai yra Toros rytiniai išgelbėti po holokausto ir dabar jie saugojami Izraelio Jeruzalėje esančiame memorialiniame muziejuje ir tyrimo centre Yad Vashem. Yad Vashemas tai yra, kaip sakiau, kartu ir muziejus ir mokslo institutas. Ir kaip matote, šitie rytiniai yra užkonservuoti tokie, kokie jie buvo išgelbėti ir kokią formą jie turėjo holokausto. Tai kaip įžanga mūsų temai, kalbant apie Torą, iš tikrųjų itin sunku atskirti teksto ir objekto parametrus. Iš tikrųjų tas išskyrimas būtų labai mechaniškas, nes dabar vat, būtų laikas pakalbėti apie tai, kas yra Tora. Žydų kultūroje Tora ar Tora čia Lietuvoje jau nusistovėjęs terminas, taigi galima kirčiuoti įvairiai arba hebrajiškai Tora, arba tai, kaip mes pripratome Torą. Taigi Lietuvoje jau yra žinoma, kad žydų kultūroje šita sąvoka yra labai labai daugiabriaunė. Ir iki tokio laipsnio plati, kad tarkime yra tokių pasisakymų, tokių nuomonių, kad pavyzdžiui ir tai, ką dėsto mokytojas savo mokiniams, jeigu kalba apie religinius tekstus, irgi yra Tora. Ir net mokytojo elgesys, kaip sektinas pavyzdys, irgi yra Tora. Bet šiandien mes kalbėsime apie siauresnę prasmę arba apie šitos sąvokos siauresnę jos prasmę, būtent apie mums žinoma Toros kaip ebrajiškos Biblijos sąvoka. Iš tikrųjų, tekstas gerai žinomas, apie kurį yra patogu kalbėti, nes tai nėra ezoterinis, grinai žydų kultūrai būdingas tekstas. Tai yra tekstas gerai žinomas už žydų kultūros ribų ir kitų kultūrų rėmose, dar daugiau, ne tik tai žinomas, bet savas. Iš tikrųjų, Biblija jungia labai didelius civilizacijos klodus. Nebereikalo šitą civilizaciją vadinama judėjų krikščionų civilizacija. Dėl to tas turinys daugiau ar mažiau žinomas, bet šiandien būtų įdomu pakalbėti apie tai, kaip šitas turinys yra reprezentuotas Toroje kaip objekte. Ir čia aš noriu iš karto pasakyti, kad labai lengva būtų diskutuoti ir pasakyti, ne kiekviena knyga yra vertinga kaip objektas. Na, iš tikrųjų yra paprastų, pigių leidinių,
kurie niekuo nėra įdomus, išskyrus savo turinį. Dar daugiau, tokie turiniai dažnai yra paieškomi, ar ne, kaip prieinamas turinys, tiksliai ir perkeltina to žodžio prasme, pigus, tikrai prieinamas, tik tai susipažinimui su turiniu. Ir tą patį atrodytų, galima būtų pasakyti apie Biblijos leidimą hebrajų kalba, tai jis nebus Tora. Čia yra toks keblumas, tai būtų Toros teksto leidimas, bet objektas nesivadins Tora. Jis vadinsis kitaip ir dabar mes į tai neįsim. Jo pavadinime galbūt dalyvaus žodis Tora, bet kai mes visų pirma, kokį objektą mes įsivaizduojame, kai kalbame. Tik tai, be patikslinimų, be didelių praplėtimų Tora, tai čia yra kitas objektas, jums irgi matytas ir aš jį dar kartą parodysiu. Štai yra Tora. Būtent tai, ką jūs matėte vestibulyje parodoje. Štai yra Tora. Tai, kas joje parašyta, tai, kaip joje parašyta ir tai, į kokią, aš nežinau, matmeną, šiandien pasakytume, į kokią mediją tai įdėta. Tik tai tai yra Tora. Akivaizdu, kad šitas objektas negali būti nei lengvai prieinamas, nei tapti kasdienos dalimi. Atrodytų jis labai egzotiškas, bet kita vertus, jeigu mes kalbėsime apie žydų kultūrą ir bendruomenę, jis tuo pačiu yra ir kasdienos dalimi, ir aš pabandysiu tuos aspektus parodyti. Ir žydų bendruomenė išvysto su tuo objektu ir su tuo tekstu tokį, sakyčiau, šventąjį familiarumą. Ir čia žydų bendruomenė per savo istorinę raidą skiriasi nuo kitų šitos civilizacijos bendruomenių. Kai, pavyzdžiui, mes lengvai prisimenam, kad per viduramžius krikščionių bendruomenė su tuo tekstu išvystė šventąjį nefamiliarumą, ar ne? Tai kaip tik buvo to objekto statuso išsaugojimas, tai kad jis negalėjo būti lengvai pažintas, su jo negalima buvo lengvai ir betarpiškai bendrauti. Ir tai tas bendravimas arba šito objekto, šito teksto tiesos būtų tik tai perpasakotos tam įgaliotų žmonių visai bendruomeniai. Kalbant tokiu būdu arba bendraujant tokiu būdu, išlieka teksto didelė vertė ir net labai aukštas statusas, bet pats objektas, na, kaip ir nedalyvauja ypatingai tuose santykiuose. Jeigu jis nėra matomas, jeigu nėra skaitomas, jeigu nėra imamas į rankas, tai jis kaip objektas mažiau yra svarbus, o svarbus tikrai yra kaip tai tekstas. O štai šitas vaizdas, kaip tik parodom žydų bendruomenės per atstovą, jau sąlytį su tuo tekstu. Ir aš kaip tik dabar pradėsiu kalbėti apie tai, net ne taip, bet visų pirma, kodėl yra susipažįstama su šituo tekstu. Čia mes turime pradėti labai labai anksti, turime pradėti maždaug 6 amžiuje prieš Kristų, bet neišsigaskite, aš smulkiai ir detaliai nepasakosiu visų etapų, mums neužtektų, kaip Alma gerbiamoji pasakė, ne tik tai šitos paskaitos laiko, bet ką žinau, pusės gyvenimo. Aš tik tai referuosiu pagrindytis šito kelio žydų bendruomenės ir to teksto sujungimo kelio kelrančius pagrindinius. Taigi, ta data, kurią aš minėjau, daugiau ar mažiau 6 amžius po Kristaus, tai yra kertinė data žydų istorijoje, tai data, kai prieš tai ištremta iš Izraelio žemės į Babiloniją žydų bendruomenė grįžta į savo žemę, jai yra leidžiama grįžti ir jinai pradeda vėl atkurti savo gyvenimą. Tuo metu bendruomenės lyderiai nusprendė, kad tokie kataklizmai istorijoje gali pasikartoti, mes dėja žinom, kad taip ir vyko. Ir dėl to prisirišimas, emocinis gilus prisirišimas prie savo žemės, prie savo, kaip ir bendruomenės, kaip savo grupė žmonių, buvimas kartu su jais, savo karalius net ir savo šventykla, nors ir yra labai svarbus dalykai, jie nėra stabilumo garantas. Ir kai aš čia kalbu apie stabilumą, aš kalbu apie tapatybės stabilumą. Tai yra tas laikotarpis, kai žydų bendruomenė pirmą kartą pradeda galvoti apie savo tapatybę, apie savo tikėjimo ir kultūros tapatybę. Žinoma, terminai tuo metu vartuojami kiti, bet pati strategija, kaip tą tapatumą
išlaikyti yra formuojama būtent todėl. Nėra nuostabu, kad būtent tada tas vyksta ne tik tai dėl tremties, o dėl to, kad tremties sąlygomis žydai atsidūrė, visų pirma, jie jau buvo iškelti iš žemės, kurie buvo ne vieni, o gyveno tautų apsuptyje, genčių galbūt, tiksliau pasakyti, tam laikotarpiui, o jau Babilonijoje, nebereikal Babilonija, Babilonas teko tautų sujungimo metafora, vėlgi visose kultūrose, jie susijungia ir, arba susijungia galbūt per tikrų žodis, bet susidūrė ir patyrė ir įtaką kitų kultūrų, kitų tautų, kitų kalbų ir taip toliau. Ir daug iš šitų dalykų buvo patrauktas, o žmogui iš viso yra būdinga stengtis adaptuotis, stengtis mažinti kultūrinį diskomfortą, stengtis pritapti, ar ne? Tai individualių atveju tai gali būti palaiminga net taktika, bet bendruomenės išgyvenimo atžvilgių tai yra pražutinga taktika, ar ne? Bendruomenė kaip tapatybė tiesiog gali bent jau yra rizikos, kad jis ištirps. Ir sakyčiau, kad žingsnis, kuris buvo arba priemonė, kuri buvo parinkta tam apsaugoti bendruomenę nuo tokio ištirpimo, buvo ganėtinai netikėta. O būtent iš gausios egzistavusios literatūros, nes ta bendruomenė buvo sukūrusi labai didelę literatūrą tam vaikui, buvo išrinktas vienas tekstas ar veikiau tekstų grupė, kurie pasakojo, iš tikrųjų tai buvo tekstų grupė, kurie pasakojo daugiau ir mažiau panašų pasakojimą. Tie tekstai buvo išredaguoti ir iš jų buvo suformuotas vieningas naratyvas, kurio tikslas buvo vienas – parodyti, kad šita bendruomenė neatsitiktina, tai yra viena, kad jinai atsirado neatsitiktinai, ir antra, kad šita bendruomenė turi šiame pasaulyje tikslą. Ir atitinkamai kiekvienas jos narys turi pareigą. Ką reiškia neatsitiktinai atsiradusi bendruomenė? Tai reiškia, kad tame naratyve buvo tiesiogiai sujungtas tos tautos bendruomenės, tautos likimas ir atsiradimas su pasaulio kūrimu. Nes tai buvo tekstas, kuris prasideda žodžiais pradžioje, sukūrė Dievas dangų ir žemę. Dangų ir žemę kaip didžiulius globalinius vienetus, bet einant toliau tame redaguotame jau naratyve, mes ateinam prie Abraomo, kaip tam tikros genties pradininko, tada prie jo palikuonių ir tada galų gale mes ateinam arba išeinam kartu su jau išaugusią tautą iš Egipto ir gaunam kartu su šitą tautą tą pasakojimą tuorą. Tai yra, kai mes skaitom Bibliją, mes taip įpratę esame prie tų pasakojimų, kad mes net galbūt nesuvokiam, ant kiek įmantrus yra šitas naratyvas. Nes jis pasakoja apie to teksto atsiradimą kartu su viso pasaulio atsiradimu. Taigi aš priminsiu, kad išėję iš Egipto nelaisvės žydai jau kaip bendruomenė visi kartu stovi prie Sinajaus kalno ir gauna Torą. Ir kur tai parašyta Toroje. Ar ne? Tai yra tekstas tekste, tai yra labai, labai, aš įsivaizduoju tų redaktorių darbą, kaip neįtikėtinai sudėtinga. Ir aš tikiuosi, kad niekieno jausmų aš čia neįžeisiu, jeigu kalbėsiu ir toliau apie to teksto vingius, kaip kūriamo teksto. Nes ir žydų tradicijoje yra ta dichotomija. Tekstas yra duotas, jo kilmė yra ezoterinė, jo kilmė yra transcendentinė, bet jo forma žemiška. Tai yra, jis yra užrašytas žmonių, su tuo nėra nekada diskutuojama. Taigi manau, kad ir mums tokia versija gali bent jau šio pokalbio rėmuose tikti. Tai buvo pirmas žingsnis šitą tekstą pristatyti visai bendruomenėje ir tikrai mes turim gražų pasakojimą jau nebe penketnėje, o tolesnėje, Nehemijos knygoje, kaip visa bendruomenė susirenka Jeruzalėje paklausyti šito teksto. Tam, kad tai būtų įmanoma, mes turim įsivaizduoti, kad pirminis pasakojimas buvo ganytinai baigtinis. Ar ne? Nors ir ten pasakojama, kad jis jau buvo klausamas nuo ryto iki vakaro, nuo ankstyvo ryto iki vėlyvo vakaro, kol jis buvo perskaitytas. Tada ateina kitas žingsnis, tos pačios lyderystės bendruomenės. Neužtenka tą tekstą sukurti ir pristatyti, reikia dar suteikti jam tokį statusą, kuris jungtų tam tikrą pareigą visus bendruomenės narius, pareigą tą tekstą pažinti. Ir štai yra viena iš priemonių.
yra suprantama, kad turi būti užtikrinti sklaidos mechanizmai. Ką mes matome šitame paveiksliuke, tai yra šios dienos vaizdas, šios prieš porą metų jis praktiškai nesikeičia. Tai yra Toros skaitimas sinagogoje. Beje, žodis šitas tiesioginėme vertime neturi savyje nieko dieviško. Jis reiškia mokymas. Jau paskui kiti to mokymas ko, mokymas iš ko, ar ne, visi šitie obertonai yra jau įrašyti į patį tekstą. Taigi, paveiksliukas šiuolaikinis, ar ne, bet skaitoma ne iš knygos, ne iš spausdintinio leidinio ir iš viso. Skaitimas garsiai dideliai grupiai žmonių, bet kokiam kontekste turi ritualinę prasmę. Ir čia ir vyksta tas ritualas, ar ne, nes kiekvienas mūsų mokos skaityti iš knygos, jis nereikia mums to, nemažai vaikai, ar ne? O čia jis skaitoma ne vaikams, čia skaitoma suaugusiems. Taigi šito teksto kartuojimas, technika čia yra tokia, kad po įvairių transformacijų prieita įpročio, tiesiog toks yra įstatymas žydų bendruomenės ir religinės dabar, kad visa penktadienį yra padalinta į 54 dalis pagal savaitės metuose, pagal savaičių skaičių ir kiekvienas iš tų fragmentų vis tiek yra labai ilgas ir didelis, jis yra perskaitomas per 3 kartus. Antradienį, ketvirtadienį ir šeštadienį. Dar tikima, kad šeštadienį susirenka daugiau bendruomenės narių, ateina tie, kurie negalėjo, kurie dirbo, kurie moteris ir taip toliau. Ir visiems jiems yra skaitomas tas tekstas. Dabar aš noriu trupučiuką, jeigu jūs man leisite nueiti į tokią humoristinį tokį keliuką, papasakoti jums vieną tokį, galima sakyti, tradicinį žydų anekdotą. Ir jis yra tikrai labai, labai paplitęs. Aš pat kaip tik dabar bibliotekoje mūsų, tai yra Mažvydė, aš dirbu su Yvo instituto surinktą etnografijos kolekciją ir aš ir vėl radau tą pasakojimą. Šiuo aš jį skaičiau tik tai knygose. Moteris, nelabai tokia išsilavinusi, bet mokanti skaityti, moteris skaito Bibliją išverstą į jidiš kalbą. Ir jinai prieina pasakojama apie tai, kaip Juozapo broliai, jūs atsimenat, ar ne, pardavė jį į egiptiečiams ir tokiu būdu į nelaisvę. Ir kokie jie buvo klastingi, jinai skaito, labai išgyvena šitą pasakojimą, net verkia, kokie bjaurus buvo šitie broliai, kad jie galėjo taip pasielgti, jinai taip garsiai su jais šnekasi ir peikia juos. Ir paskui jinai prisimena, kad jinai jau žino šitą pasakojimą, kad jis jau jai girdėtas, skaitytas ir jinai jau susipažinusi su juo. Ir tada jinai sumyksta labai ant Juozapo ir sako, bet kaip tu galėjai būti toks kvailys ir antrą kartą tą patį į tuos pačius spastus patekti. Tai dabar mano klausimas, kam skaityti ir skaityti ir skaityti šitą tekstą. Jį seniai jau visi žino ir girdėjo. Taip, šitas skaitimas yra rituališkas ir jis net tik tai tam yra skirtas, kad atnaujinti teksto žinias, pažinimą, ar ne, bet ir kad atstatyti tą situaciją, kai susirenka visą bendruomenę ir pirmą kartą gauna tą tekstą. Išgyventi ją naujai. Tai yra tam tikras performansas. Bet jis yra labai, labai paveikus ir net jeigu to teksto tiesos arba pats pasakojimas yra ir gerai žinomas, tas ritualas vis tiek veikia ir būtent dėl tos priežasties tekstas sinagogoje, esant visai bendruomenė ar jos dalį, niekada nėra skaitomas iš knygos. Jis skaitomas iš tokios priemonės, kuri ala atvaizduoja tai bendruomeniai prieinamą mediją. Ar ne, kurį neturėjo spausdinti jo knygų. Viskas šiame paveiksliuke yra ne taip paprasta, kaip atrodo. Viskas atrodo labai paprasta, bet taip nėra. Tai yra šimtmečių, tūkstantmečių užkoduotas bendruomenės ir teksto bendravimo vaizdas. Žinoma, vėliau išsivystė ir kiti dalykai, kurie šitą tekstą padarė įpareigojantį ir tikrai formuojantį tautos tapatybę. Iš jos buvo išvesti religiniai įstatymai, ar ne, kaip elgtis. Labai primityviai tariant, kaip vienas žydas atpažįsta kitą žydą. Ne per išvaizdą, nes žydai yra išvarstyti per visą pasaulį, ne per drabužius, nes yra žmonių, kurių net jie yra religingi ir vieni ir kiti, bet jų
įpročiai ir papročiai skiriasi ir drabužiai tai yra pirmas dalykas, kuriame atsispindi kultūrinė įvairovė, ar ne? Odos spalva, viskas gali skirtis. Bet jeigu tu gali ateiti į sinagogą ir gali dalyvauti pamalduose, kurias įtraukti didelį teksto fragmentą ir tu gali kartuoti ir tu gali tylėti, kada reikia. Ir tu iš viso žinai, kada reikia eiti ir kur yra sinagoga ir kas joje vyksta, ar ne? Ir jeigu tu esi moteris, kur tau ten eiti, kad tu galėtum girdėti tekstą, ir jeigu tu esi vyras, kur tau būti ir taip toliau ir panašiai, štai tos religinės praktikos jungia iš tikrųjų bendruomenės atstovus ir daro juos atpažįstamais, jie visos šitos praktikos išvedamos būtent iš to teksto. Ir iki tokio laipsnio, kad kiekvienas šito objekto elementas yra siejamas su tekstiniu pagrindu arba pagrindimu, aš noriu parodyti, kur rankenos matosi geriau šito rytinio. Atrodytų, kas yra šio rytinio rankenos? Tai yra priemonė, kad patogiau jį išvinioti ir suvinioti. Ypatingai, kai priimta tą fragmentą skaityti tokiu būdu, kad išvinuojama iki to fragmento, tada jis perskaitomas ir toje vietoje paliekamas kitas, tas pusirtinis tam, kad kitą kartą neieškoti, kaip užsklanda, ar ne, tokia. Ir atrodytų viskas, visa funkcija. Na, šis rankenos, kaip ir kiekvienas toros rytinio materialios formos fragmentas, turi pavadinimą. Abi rankenos vadinasi vienaskaita gyvybės medis. Jie yra mediniai visada, bent jau Europos kultūroje, visada gaminami iš medžio. Ir tokiu būdu absoliučiai materialiai, arba, tai yra tas atvejis, kai žodis tampa kūnu. Patarlių knygoje tai yra jau už penkiaknygės ribų, bet vis dar hebrajiškoje Biblijoje esantis tekstas, ar ne? Patarlių knygoje pasakyta apie Torą. Ji yra gyvybės medis juos prisilaikantiems ir tas, kuris juos laikosi, yra laimingas. Net du kartus ten toje frazėje per skirtingus sinonimas pakartotas žodis laikytis. Tai atrodo laikytis, prisilaikyti, tai mums yra metafora, ar ne, laikytis taisyklių ir visa kita. Ne tik tai, fiziškai laikytis už tą medį. Ir kad toks dalykas vadinasi gyvybės medis, o iš kur gyvybės medžio metafora, tai mes irgi atsimenam, ar ne? Tai yra iš pradžios, iš Edeno sodo, ar ne, kur buvo gyvybės medis ir gėrio ir blogio pažinimo medis, ar ne? Ir gyvybės medis yra, galima sakyti, viso po ištaka, būtent apie tai sako tas tekstas. Ir kiekvienas pamaldų vedantysis, kuris atvinuoja tuoros rytinį, kad ir iki mūsų dienų laikosi fiziškai prisilaiko tuoros įstatymų ir kartu laikosi už gyvybės medį. Ir kai aš sakiau, kad santykis, bendruomenės santykis su tekstu tampa ir kasdienybė, ta šventė kasdienybė, ar ne, ta sakralinis familiarumas. Aš būtent šitą turėjau omeny, kad yra milijonas smulkių detalių, kurie ne su ezoterina šito objektą, jeigu galite pasakyti, o su egzoterina jį, gražina jį prie žmogaus, prie bendruomenės ir kodėl. Jeigu dalykas nėra tavo artimas, tikrai labai artimas tavo širdžiai, jeigu tu negali pajusti, tu kaip individas ir tu kaip bendruomenės narys negali pajusti sąsajos, tai bent jau taip galvojo tą, kadaise veikusi bendruomenės lyderystė, tu ir negalima užtikrinti, kad tu ir prisilaikysi tų taisyklių ir tų įstatymų, kuriuos diktuoja šitas tekstas jau kaip turinys. Aš tada noriu pareikti ir dėl sklaidos tos sankratos ir parodyti kai kurios kitus sklaidos metodus. Vienas tai yra tas garsus skaitimas, bet aš nežinau, ar jūs tą žinote, bet tikrai žydų bendruomenė yra ganytinė pragmatinė bendruomenė ir nereikalauja iš kiekvieno savo nario būti kiekvieną dieną po tris kartus, kai vyksta pamaldos sinagogoje, būti tame vietoje. Bendruomenė atsižvelgia, arba tiesiog judaizmas atsižvelgia į tai, kad žmogus gali ten nebūti. Ir tam numato tam tikrų priemonių, kas kompensuoja tą nebūjimą sinagogoje. Sinagogoje visada turi būti 10 suaugusių vyrų, arba, jeigu jų nėra, ar nėra iš kur paimti, tada nevyksta viešas toros skaitimas.
nes 10 žmonių suaugusių vyrų kvorumas laikomas tą bendruomenės atvaizdą, ar ne, kuri buvo kažkada ta bendruomenė, kuri stovėjo prie Toros kalno. Įdomu, kodėl 10, bet dabar aš šitą nepasakosiu, taupysiu laiką, jeigu bus įdomu, aš paskui papasakosiu. Tai visų pirma, jeigu bendruomenė to nereikalauja, tai akivaizdu, kad ne kiekvienas išgirs tą tekstą. Ir negalima laikyti tą teksto girdėjimą vienintelė pažinimo priemonė. Dar daugiau, jeigu ateina maži vaikai, savo lygmenį jie to nesupras ir tai jiems jau netinkamas dalykas. Tai visų pirma, žinoma, tą priemonę reikia pagaminti. Ir mes čia matom gaminimo procesą, dėja šitą istorinę nuotrauką yra ne iš Lietuvos, o iš Lenkijos, bet tai yra absoliučiai tokie patys dalykai, kurie vyko ir čia, ir taip būtent gaminamas Toros skritinys. Kaip matom, jį surašo žmogus, neateina angelai jo surašyti. Jo žemiška forma yra pagaminama čia, bet ta žmogus, žinoma, yra ypatingos kvalifikacijos ir ypatingo pamaldumo. Bet tai nėra vienintelis būdas su tekstu susipažinti. O štai paradoksaliai yra ir toks būdas su tekstu susipažinti. Čia mes šis dėl tekstą nematom, ar ne? Ką mes matom? Mes matom vaiką, kuris yra per mažas, kad paeitų didelį atstumą. Ir matom žmogų, kuris jam padeda tai daryti, tai yra mokyklos prižiūrėtojas arba mokytojo padėjėjas, kuris neša vaiką į mokyklą, bet čia nėra šiaip mokykla. Mes turim daug stereotipų ir visokių gražių pasakojimų, iš dalies teisingų, kaip žydų bendruomenė, žydų tauta vertina švietimą ir edukaciją ir visą kitą. Tai yra tiesa ir netiesa. Netiesa čia yra dėl to, kad žydų bendruomenėje, kaip ir kiekvienoje bendruomenėje, yra ir buvo ir bus žmonių, visiškai nesidomi jokių švietimų ir jokia edukacija. Dėl to tradicinė žydų bendruomenė numatė priemonės, kad visi vaikai mokytųsi, bent jau berniukai, mokytųsi privalomą tvarką. Ir kalba tuomet, žinoma, buvo apie religinį švietimą, bet tas privalomas mokyklos laikymas, jis yra žydų bendruomenė būdingas nuo maždaug 2-3 amžių po Kristaus. Taigi, ganėtinai anksti, ar ne? Tai mes matom situaciją, kai šitas visuotinis švietimas yra įsigaliojęs labai seniai. Tai veiksmas vyksta Europoje ir mes matom, kad yra vaikai, kurie tiesiog eina savo kojom, yra vaikai, kurie yra nešami, bet kai vaikas sulaukia 3-4 metų, nėra tikslaus amžiaus, bet maždaug toks amžiaus berniukų, jis eina į mokyklą, o jeigu jis nenori eiti į mokyklą. Iš tiesa yra tokių dainelių žydiškų irgi, kur verkiantis vaikas teigia, nenori eiti į mokyklą, mokytojo aš nemėgstu ir taip toliau ir panašiai, bet jis eina. Nes čia yra labai ypatingas paradoksas, kaip vėlgi skleidžiamas tas tekstas, nes žinoma, jie susipažįsta tenai su penkiakinke. Pradinė mokykla yra privaloma, bet ji yra privati. Tu turi, kaip tėvas, kaip tėvai, mokėti mokytojui. Tai atrodytų, čia turi būti tavo pasirinkimo dalykas, ar ne? Jeigu tai parkama paslauga, tai tu gali ją pirkti arba jos gali nepirkti. Nieko panašaus. Bendruomenės vadovybė vasarą daro apžvalgą, kalbant apie mažą miestelį, tai čia nieko nereikia net surašyti, nes visi visus pažįsta, šeimos yra pažįstamos ir taip toliau. Daro apžvalgą, kiek bus vaikų, berniukų atitinkamo amžiaus. Tada žiūri iš kitos pusės, ar bus kiek mokytojų. Nes vienas pažangus dalykas tame visame buvo tai, kad mokyklėlės, tos klasės nebuvo didelis. Ir vienas mokytojas turėjo po 10 maždaug mokinių ir aš tai paaiškinsiu, kodėl buvo tokia pažanga, kurios mes prieinam tik tai, kaip ir šiuolaikinėje visuomenėje tik tai dabar. Kaip būtų, mokytojų turėjo būti ganėtinai nemažai, ar ne, kaip bendruomenė, kaip tarkime. Telšių, Panevėžio, lygio, dydžio, tai ten galėtų būti ir apie 10, galėjo būti net ir daugiau Vilniuje, tai jau nekalbu. Ar Kaune? Ir tada užtikrinama, kad užtenka mokytojų net taip, kad tėvai galėtų vis dėlto pasirinkti, nes mokytojai turi reputaciją ir taip toliau, vis dėlto, kad nebūtų pririšta to imti taip pašytą, ne. Bet kartu, kad niekas ir neliktų be. Ir tuomet, jeigu tu neini į mokyklą, tai tavo šeima pradeda siekti toks nemalonus šleifas, kad tu esi abejingas Torai, Toros pažinimui,
kad tu neturi tų idealų, kuris yra šiaip būdingas žydų bendruomenėje, kaip vientisam kažkokiam dariniui, ar ne? Kad tavo idealai yra žemyn, aspiracijos žemos ir tu esi tas žmogus, kuriam dar tais seniais laikais, kur aš minėjau pirmį amžių po Kristaus, yra suteikiamas nemokšos epitetas. Kadangi jis egzistuoja tiek šimtmečių, tas epitetas, ar ne, tai reiškia atveju tokių būta. Nebūtų reiškinio, nebūtų pavadinimo, ar ne? Ir visada yra ta visuomeninė priespauda. Ir tada yra žiūrima tradicinėje bendruomenėje. Kodėl tu nenori edukuoti savo vaiko? Vienintelė priežastis yra liga, kad vaikas yra per silpnas, ar ne? Bet tai ar atleidžia jo nuo mokymo? Ne. Jis tada galėjo mokytis sulaukęs 5 metų. Nebūtinai 3 ar 4. Tai jau 5 metų vaikas, jeigu jis nesimoka, tai šeima yra arba labai negerbtina, ar tai yra jau toks labai labai nelaimingas atvejis, kurių afišuoti ir niekam nesinori. Dar daugiau, kai vaikai jau eina į mokyklą, žinoma, ne visų pažanga yra vienoda, ar ne? Tai tada, praėjus porai metų, iš principo gali šitą edukaciją pasibaigti. Ir galima nesimokyti toliau, eiti padėti tėvui, dirbti, tapti pameistriu pas kažką tai ir taip toliau. Įmanoma, toliau jau visi etapai yra pasirinktini. Bet dauguma šeimų vis dėlto pasirenka, kad vaikas mokytųsi toliau. Ir ne tik tai dėl to, kad va, socialiai yra nepatogu. Nes tuo, kad tu vaiką atsiėmė iš mokslo, tu parodai arba vieną dalyką, kad šeima jau gyvena tokiuose nepritekliuose, kad net nepatogu. Tai socialiai remtina. Arba tu parodai, kad tavo vaikas yra ant tiek negabus, kad jau toliau jis neturi ko ten sėdėti mokykloje. Ir vienas, ir kitas yra toks nemalonus dalykas. Galima būtų pasakyti ir reikia pasakyti, kad tas išorinis socialinis spaudimas čia yra, nu, lyg toks, na, nelabai rimtas dalykas. Bet kita vertus, dėl ko tas spaudimas? Nes, kaip aš sakiau, naratyvas pirmas atrinktas ir pavadintas Tora rodo ne tik tai žydų bendruomenės neatsitiktiną atsiradimą, bet ir jos tikslą. O jos tikslas yra tarnauti, būti avangardu visų tautų žmonių, kurie tarnauja Dievui. Praktiškai Dievas sukuria pasaulį dėl savęs, dėl to, kad pasaulis eitų pagal jo įstatymą. Ir žydų tauta turi visą tai žinoti, išmanyti ir parodyti kelią kitiems. Tai jeigu kažkas to nedaro, nedaro viena šeima, nedaro 10 šeimų, nedaro bendruomenė, neapleidžia šitą tikslą, dėl kurio žydų bendruomenė buvo sukurta. Ir akivaizdu, kad taip pasižiūrėjus, tas socialinis spaudimas atrodo trupučiuką kitaip ir ne taip buitiškai, kaip galėtų. Tai kalbant apie tuos tolesnius mokslus ir kodėl jie buvo tęsiami, nors dažnai tai buvo šeimoms nepalanki situacija tęsti mokslus. Aš dar negaliu susilaikyti šio pasakojimui jau nebebūdingas paveiksliukas, bet aš noriu parodyti dėl amžiaus vaikų, ar ne? Jie tai, žinoma, mokosi ne iš rytinių, nes jie negali profanuoti tokio švento objekto. Jie mokosi iš spausdintinių leidinių ir dar priedo iš tokių gerokai padėvėtų. Jie net pradeda ne iš Toros teksto, o ne nuo Toros paties teksto, o nuo Maldino teksto, bet Maldino, žydiškasis Maldinas turi didelius Toros fragmentus, tai yra pirma. O antra, jis labai patogiai struktūruotas. Žydiškasis Maldinas tradicinis yra surinktas įvairaus dydžio raidėmis ir yra labai didelių raidžių. Taigi niekas nešvaisto laiko pateikiant vaikam abecėlės. Tiesiog jie mokosi raidžių iš karto iš maldaknygės. Tada sudeda žodžius pirmus ir tada greitai pereina prie labai neįdomios trečios penkiaknygės knygos, nes niekas nesidomi. Ar įdomu, ar ne, ar čia aš kalbėjau apie pažangą, ar ne, kad yra mažos klasės, mažos grupės, tai čia yra tos pažangos antroji pusė, atvirkštinė pusė. Pradinis žydų mokymas yra labai labai ekstensyvus, neintensyvus. Vaikai fiziškai ir protų atžvilgiu dar nėra paruošti sunkiems konceptams įveikti ir dėl to jie mokosi į kalną praktiškai, praleidžia mokykloje visą dieną, bet užtat jų nėra daug ir mokytojas gali suteikti kiekvienam dėmesiu ir sekti tą pažangą ir paskui neabejotinai skleidžia šitą mokinių reputaciją toliau.
Vadinamoje religinėje akademijoje, Ješivoje, mokslai nėra privalomi, ten jau studijuojamas Talmudas, tai yra labai primityviai kalbant Toros komentaras, o ne primityviai, šiandien tiesiog neturiu galimybės, bet iš tikrųjų tai yra išplėtotas, labai sudėtingas Toros penkiaknygės komentaras. Tam tikrų būdų čia irgi yra Tora, bet jau ta platesnė prasme. Mes apie tai šiandien daug negalim kalbėti, bet aš tai noriu pasakyti, kad ten mokėsi dvi kategorijos paauglių ir paskui jau jaunuolių. Ar jūs galėtumėt dabar pasakyti, kaip jums atrodo, kokios tai buvo kategorijos dvi? Kodėl negabiems reikėjo eiti mokytis toliau, nebuvo prievolės? Sakau, šitas etapas yra, vėlgi paradoksaliai, kadangi jis yra neprivalomas, jis yra nemokamas. Moka tą bendruomenę, kurioje yra ta ješiva, arba ješiva pati, tai priklauso. Pirma kategorija iš tikrųjų yra gabus vaikinai, o kita kategorija yra labai ambicingų ar labai turtingų, arba ir vienas ir kitas tėvų atžalos, kurie galėjo būti, na, nu, nebūtinai, ta prasme, nėra tokio įstatymo, gali būti ir galingas, ir šitą materialiai apsirūpinęs, ir protingas taip pat, turėti protingą sūnų, kodėlgi ne. Bet buvo tiesiog ambicingų šeimų, kurie negalėjo parodyti, kad jų vaikas negalėtų nors dviejų metukų ten praleisti religinę akademiją. Paskui jis jau taip nepastebimai išeitų iš šito proceso. Bet buvo ir tokių, kurie net nenorėjo kurti šeimų, jie norėjo mokytis toliau ir toliau ir toliau, nes prisijungti prie šito proceso iš tikrųjų buvo suvokiama, kaip Torai suteikimas egzistavimo šitojo bendruomenėje. Aš atsimenu vieną memoarą, kai vaikinas iš JAV atvažiavo į Telšius mokytis šlovingoje Telšių ješivoje. Tokiu atveju jį buvo ir ne vienas. Jau tai yra 19 amžiaus pabaiga, 20 pradžia, ne pradžia, praktiškai iki holokausto, kai Lietuvos ješivos įgauna labai didelės aukštos reputacijos. Ir tas vaikinas buvo visai paauglis, jam buvo 14 metų, buvo šeimos diskusijos, ar jis turi išvažiuoti vienas, plaukti ten laivų akivaizdų, taip ilgai į kažkokią tai niekam nepažįstamą Lietuvą. Ta prasme, jį šyva tai buvo pažįstama, bet iš reputacijos, bet šalis visiškai nepažįstama. Mama buvo prieš, tėvas buvo už, tada įsikalbėjo, mama, viskas gerai. Telšių ješivoje, kaip mes žinom, buvo ir dabar neatstatyta, bus galima pamatyti, buvo didelė bendra mokymo salė, kur vyko ne pamokos, ne paskaitos, o kur savarankiškai sėdėjo studentai ir mokėsi. Buvo priimta mokytis mažom grupėm arba dviese ir garsiai, ne labai garsiai, bet kalbant aptarti, ne pat savo vienas kaip, aptarti tą Talmudo koliziją ir taip toliau. Ir šitas vaikinas jau, kai jis tapo, žinoma, saugusiu ir rašė savo memorus, jis rašo taip. Aš įžengiau į šitą salę ir pamačiau Torą. Va tai vyksta Lietuvoje 20 amžiuje, kur jau modernizacijos procesai yra labai toli nuėję, kur jau egzistuoja didelis sekuliarus bendruomenės segmentas, kur jau religinė bendruomenė nėra tai, kas pilnai apibūdina bendruomenės buvimą. Bet jis mato tik tai vieną, jis mato Torą. Aš atsimenu, kokį įspūdį man šitie žodžiai padarė, skaitant pirmą kartą. Bet dar daugiau, kur yra publikuoti šitie memoarai, tai yra įdomiausia už viską. Šitie memoarai yra publikuoti knygoje, yra toks žanras žydų literatūroje, pagrinde po holokaustinės. Tas žanras yra bendruomenių memorialinės knygos. Ir yra tokių labai daug apie visos Europos bendruomenės, yra ir apie Lietuvą. Tai yra Telšių memorialinė knyga. Jie sukūrė absoliučiai pasaulietinę redakcinę kolegiją. Jie sukūrė pasauliečiai, trumpai tariant. Jie sukūrė žmonės, kuriems yra būdinga būti literatais, redaktoriais, leidėjais ir taip toliau. Buvo ir žmonių, kurie neturėjo tos kvalifikacijos, jie atėjo iš kitų profesijų, bet jos nesudarė rabinai, štai ką aš noriu pasakyti. Ir šitos knygos 60% tekstų yra apie Lietuvos Telšių ješivą. Ir šiaip Telšius kaip Toros, galima sakyti, sostinės reputacija. Nes, kai aš kalbėjau apie tapatybę, šitą tapatybę su laiku tampa komplikuotesnė. Taip, tu gali būti nereligingas žmogus, tu gali iš viso neiti pamaldas, tu gali iš viso nelankyti sinagogoje. Bet
Tora lieka absoliučių identifikacijos kriterijumi, jeigu tu esi žydas. Jeigu tu savęs neidentifikuoji su žydais, tai yra kita istorija. Jau 20-as amžius yra ir šiuo atžvilgiu labai komplikuotas laikas, kai jau yra žmonių, ir jų yra ir šiandien, kurie savęs neapibūdina per etninį, grinai, per etninę tapatybę. Jų tapatybė komplikuotesnė ir jie tada gali atsiriboti iš visų nuo žydų bendruomenės ir sakyti, nesvarbu, kad etniškai aš esu žydas. Bet ir vėl tai būtų geriau pasakyti apie mūsų laikus dar iki holokausto, tai yra reti atvejai. Ir ta bendruomenės dalis, kuri šiaip nesieja savęs su kasdienės toros diktuojamas praktikas, vis dėlto lieka to kriterijumi apibrėžta ir su juo, kad ir asociatyviai susijusi. Po holokausto šitos sąsojos paradoksaliai ar neparadoksaliai tampa tampresnės. Jau yra įdomu pasižiūrėti, kaip šitas objektas ir objektas ir tekstas įsisvarbia į kasdienybę, individų, jo nebe bendruomenės. Aš noriu Jums parodyti vieną labai intimųjį objektą. Tai yra trys juostos tekstilinės, suvinėtos, ar ne, jos gražiai suvinėtos, bet aš neturiu spalvotos nuotraukos. Kiekvienoje iš tų juostų, bent jau šituose dviejuose, mes matom poros rytinio atvaizdą. Pirmame egzistuoja kitame pavidelėje, aš tada pasakosiu vėliau. Tai yra daiktas, kuris vadinasi vimpel, čia panaudotas žodis iš Europos kalbų. Kai žydų berniukui sėlina 8 dienos, jam vykdomas apipjaustymas. Ir žinoma, jis yra apvyniojamas labai gražiais, jis nebūna su draugužėlės, jis apvyniojamas labai gražiais, gražiom vystiklom, specialiai, ta viena ir visą kitą. Kai ritualas šitas praeina, visa ceremonija praeina, tai yra labai svarbus ritualas, nes tokiu būdu, kaip atsimenat jūs, berniukas prisijungia prie bendruomenės, tokie žodžiai ir sakomi. Jis tą daro, nes tą padarė Abraomas, pirmas žydų bendruomenės atstovas, ar ne, ir tada tas ritualas, vėlgi viskas kartuojama per ritualą, šitas berniukas prisijungia prie visuomenės, prie bendruomenės. Mama išskelbė tą vystiklą, ją supjauna juostomis, ir išsiuvinėja, ką jinai ten nori, praktiškai niekas jos nereguoja, bet mes matom, kad jūs sužėtusimai pasiema išsiuvinėti. Dažniausiai išsiuvinėjamas vaiko vardas, nes būtent tai tą dieną apipjaustymo dieną berniukui yra suteikiamas vardas. Tai tada tas vardas, tai kaip atsiminimas ceremonijos, atrodytų čia ir viskas. Kodėl čia būtent tokie simboliai? Bet antroje mes šalia toros rytinių matom ir vestuvių baldakimą. Čia mes matom tą baldakimą, bet čia yra užlenktas toros rytinys, mes jo nematom. O čia mes matom tik tai vieną toros rytinį, visas kitas eina toliau, nes yra toks tradicinis palinkėjimas vaikui, kad jis išgyventų iki toros, iki vestuvių ir iki gerų darbų. Kaip iš viso šitą interpretuoti? Čia iš esmės yra sveikatos palinkėjimas. Kad vaikas būtų sveikas ir galėtų mokytis, kad jis, žinoma, vestų ir sukurtų šeimą, o gerai darbai, kodėl tik tai po to ateina? Jie negali būti visą laiką tų gerų darbų. Dėl to, kad kai žmogus miršta ir žydų kapinėse jam įkūriamas paminklas, tai jau po jo mirties jis prisimenamas per savo gerus darbus, tai yra tokia jau nekropolinė retorika. Kad jis išgyventų ilgą gyvenimą ir būtų prisimintas iš savo gerų darbų. Atrodytų, okei, čia toks suvenyras ir ne, tai yra pragmatinis daiktas. Tokia išsiuvinėta juosta yra dovanojama sinagogai ir ją yra apvyniojamas toros rytinys. Nes toros rytiniai yra apvyniojami, surišami, kad neišsiuvinėtų. Ir dedami į tokius vietus. Čia, žinoma, yra mūsų atvejs, tai yra mantoje ir tai yra labai prabangus sinagogos, labai prabangus senokodešas arba šventųjų skriniakų, kur laikomi toros rytiniai. Kaip mes matome, šitie dėklai yra panašus į karališkasias mantijas, toros rytinys, ne toros rytinys, bet Ets Chaim, tos gyvybės medžio
rankenas, ant jų uždedama karūna, tikra karūna, dar skambaliukai ir visą eilę visokių papuošalų, nes žydų bendruomenė, tradicinė žydų bendruomenė dar iš savo vaizduojamame ir taikomajame mene visą tai kanalizuoja į praktiškai į religiją, į religinius objektus ir į torą arba į toros laikymo vietą. Tai tam, kad normaliai būtų šitame dekle toros sipinys, jis yra suviniuojamas. Jis ne bet kuo yra suviniuojamas. Tai yra tas simbolinis ryšys, kai vaikas, kuris ne tik tai, kad jis skaityti dar nemoka. Jis ką tik gimęs praktiškai, jis tik ką gavo savo pirminę tapatybę, tai yra vardą, jis jau ryšamas, tiksliai to žodžio prasme, vėlgi praktiškai, pragmatiškai, per tą juostelę ryšamas su bendruomenės pagrindinė vertybė. O tai yra toros objektas. Ir žinoma tekstas, iš kurio jis sužinos toliau visą tai, kaip jam reikia gyventi, kai jis mirs, bus parašyta, kad jis savo gyvenimą išgyveno per gerus darbus. Ir dar aš noriu pasakyti, kapinių tema atrodytų čia ne prie ko. Ir aš šiandien daug apie tai tikrai nepasakosiu, bet aš noriu pasakyti, kad į kapines negalima, kapinių visas protokolas labai griežtas, kas yra įmanoma, ko negalima. Vienas iš dalykų, kurių negalima kapinėse daryti, negalima į kapines įžengti turint toros ritinį. Nes nors myrės žmogus laikomas myrės laikinai, nes ateis, kaip žydai, tik ateis mesijas ir visi bus žinoma, teisiami dar ir tie, kurie bus įvertinami teigiamai, bus prikelti amžinam gyvenimui. Taigi galima tikėtis, kad čia ne visam laikui. Vis dėlto, miręs žmogus yra netekęs daugelio privilegijų. Ir ne tik tai privilegija kvėpuoti, bet ir privilegija mokytis toros. Ir dėl to jam negalima priminti. Negalima būti su toros rytinių kapinių teritorijoje. Kas jau atrodytų tokių prietarų didžiulių, bet jeigu mes laikysime visada akiratyje, kad toros tiesos, toros turinys ir tora kaip objektas niekada nebuvo griežtai atsiejami arba atskiriami, tai galbūt atsiranda tos logikos. Na ir pabaigai, nors aš esu baisiai toli nuo tos pabaigos, kurią užplanavau, aš užplanavau pabaigą, kuri gal ateitų po pusantros valandos. Bet tiek to, aš noriu vis dėlto, kadangi šitoje salėje susirinko iš esmės tik tai knygų mylėtojai, aš esu tikra, aš noriu tiesiog parodyti pasigrožėjimui, kaip šitas tekstas net ir savo neritinio formoje visada buvo vertinamas ir kokias formas tai įgaudavo. Trumpai priminsiu, kas ta per. O geriau jūs galbūt man priminsite, kas čia per objektas, gal jūs atpažįstate šitą objektą? O? Jūs jo neatpažįstate, nors jūs apie jį žinot. Tai yra vienas iš vadinamųjų negyvosios jūros ritinių. Tai yra tas asotis, kuriuose tie ritiniai ir buvo rasti. Žinoma, tai buvo didžiulis 20 amžiaus ir archeologinis, ir archeografinis, ir bet koks atradimas. Svarbu, kas buvo su juo su tuo atradimu padaryta. Šitie rytiniai buvo rasti ir surinkti ne per vieną akimirką, kai jau buvo jie išpirkti, surinkti ir taip toliau. Izraelyje buvo sukurtas muziejus. Būtent šitiems rytiniams. Tai yra vieni seniausių žinomų toros rytinių. Ir štai muziejus forma atkartuoja asočio dangtį. Mes nematome. Ir su puikiu minimalizmu, sakyčiau, jame eksponuojami tik toros rytiniai, va tie radiniai, nieko kito šitame muziejuje nėra. Ir tai yra vitrina, kur saugiai patalpinti patys pažeidžiamiausiai objektai iš jų, nes tai yra vis dėlto fragmentai, dauguma jų yra fragmentai. Ir vėlgi, ką mes matome, kokios formos tai yra etchein, ta rankena, ar ne? Toros rytinio, visą tai eina tokia spirale ir atsikartuoja ir štai kaip atrodo šitie rytiniai,
žinoma, pagal gerąją pasaulio restauravimo praktiką, niekas nebandė jų atstatyti fragmentų ir dalių, jie tiesiog buvo užkonservuoti ir juos galima tame apžiūrėti. Jūs galite įsivaizduoti, kad tikrai netikri religingi žmonės eina į tą muziejų apsilankyti, tai yra visų vertybė. Toliau porą žodžių apie tuos rankraščius. Šitą nuotrauką nėra pati geriausia ir kokybiškiausia pasaulyje, aš ją rodau dėl to, kad aš pati ją padariau Gurdanos bibliotekoje ir pati mačiau šitą rankraštį Toros. Tas tekstas, kuris patalpintas drakono formoje, yra pirminis vadinamasis masoretiškas komentaras Torai, tai yra 8 amžiaus. Po Kristaus pirma buvo ir rytiniai iki šiol nėra jokių kitų elementų išskyrus tekstą patį, net punktuacijos ženklų, bet tas masoretiškas komentaras iš viso jis neprivalo būti tokios formos žinomas, tiesiog jis turi būti paraštas ar rašomas, bet tai yra, vėlgi, aš kalbėjau apie šventąjį familiarumą, dabar aš kalbu apie šventąjį žaidimą. Tora, kaip tekstas ir objektas, yra neišsakymo žaidimų irgi dalykas, nes bendruomenė jie taip vertina ir taip jinai taip visą laiką eina su bendruomenė, kad atsiranda ir žaidimų. Arba, pavyzdžiui, irgi toks komentaras surašytas ne paraštėse, o atskiriame lape, sutalpintas mikrografijos technika, ar ne, šitas liūtas visas yra iš raidžių. Na ir žinoma, liūtas yra heraldinis liūtos genties ženklas, čia simbolikos yra daug, bet aš sakau, kad visos įmanomos pasaulyje žinomos, ne tik tai toli gražų žinių bendruomenėje technikos atsispindėjo šito objekto pagaminime. Na ir daug galia, kai mes kalbėjome, kad knyga nėra toks šventas objektas, o tik tai rytinis, vis dėlto šventumo jame yra. Ir štai yra 1488 metų inkunabula, pirmas spausdintinis Toros leidinys Sančino mieste, Sančino šeimos padarytas, vienas iš iki šiol pavyzdingiausių, arba negalima pavyzdingų, ir mes iš karto matome, kad jis yra gausiai ornamentuotas, šitas tekstas ne pats tekstas, bet yra ta užsklanda, ir nieko blogo nėra matoma, kad vaizduojami, pavyzdžiui, augalai arba gyvūnai ir kodėl atrodytų, kas čia per kodėl, aišku kodėl, kad būtų gražu. Ne visai, nes nėra nieko už Toros ribų, visas pasaulis yra Toroje. Su visais gyvūnais, su visais augalais, su žmonėmis, su visais iš viso reiškiniais. Nėra nieko, kas nėra Tora. Tora kaip reikinys, kaip mes jau kalbėjome, turi kadangi ritualinę reikšmę, vartuojama tą formą ir dabar. Pragmatiškai visiškai nėra reikalinga, bet vartuojama sinagogose apeigose. Ar ne? Kodeksai, kai atsirado iš viso skirtumai tarp rytinių ir kodeksų, iš karto atsirado ir žydų rankraščių, ta prasme Toros rankraščių kodekso formų, ir aš vieną tai parodysiu. Deja, aš čia neužfiksavau datos, bet tai yra 14 amžius, šitą aš atsimenu, o tikslesnės datas aš neatsimenu. Tai yra Tora kaip kodeksas, ar ne? Ir jūs matote, kad viskas, kas yra brangiausio. Čia jo abstraktus yra ornamentas, ar ne? Ir šitas liūtas, tarp kitko, yra tiesiog heraldinė to šeimos, heraldinė ženklą šiuo atveju. Tiesiog sutampa su anų liūtų, kur mes matome. Viską, ką tik tai galima suteikti gražiausio, bus suteikta. Žinoma, kiti žydų rankraščiai yra eliminuoti ir ne tik tai Tora. Bet visų pirma yra Tora. Ir visiškai pabaigai aš noriu parodyti tą lobį, kuris vadinasi Kenikoto Biblija. Tai yra 1428 metai. Tai vienas gražiausių Biblijos, hebrajiškos Biblijos leidimų pasaulyje. Jo aš nekomentuosiu, nes visą tai, ką jūs čia pamatysite, vienai pati taip jau buvo įgarsinta. Aš tiesiog aš noriu, kad mes pasigrožėtume pabaigai. Nu, gal trupučiu, kad tik taip pokomentuosiu, mes matom čia akivaizdžius vitražinės technikos atvaizdavimą. Labai daug šitoje Biblijoje. Jos beveik kiekvienas puslapis, jeigu ne kiekvienas, yra eliminuotas. Vitražai arba vitražiniai langai nėra būdingos, nėra būdingos nebogos. Ar ne? Kadangi visas pasaulis vienai ar kitaip atsirado iš Toros ir dėl Toros, net ir kitos tautos ir kultūra, nėra nieko neleistino. Va, ir net fantastiniai gyvūnai, ir visokios pabaisos, ir ko tik norite, viskas gali iliustruoti Torą ir net savyje tarpinti mažus komentarus, šia klausios Torius.
Ir pagaliau, pabaigai visą, aš parodysiu šitos knygos paskutinį. Čia net ne kolofonas, čia yra paskutinis puslapis, kur per visą puslapį surašytas toks tekstas. Aš, Josef Ben Chaim, šitą knygą iliustravau ir pabaigiau. Tai jis buvo iliustratorius, jis nerašė teksto. Jau buvo tas pasidarymas ir pasižiūrėkite į raidžių formą. Aš sakyčiau, kad čia toks žaismingas dalykas, kurio aš nelaukčiau sąsajoje su Tora. Bet taip pat, kaip Tora yra pats švenčiausias dalykas, jis yra ir pats universaliausias dalykas, jeigu žmogus nori išreikšti savo jausmus, savo meilę, savo kūrybiškumą, jis tai irgi padarys per Torą. Ačiū labai, atsiprašau už šiek tiek padriką pasakojimą, nes laikas, kaip ir visada, trumpas per daug. Ir jeigu jūs turite klausimų, aš labai apsidžiaugsiu. Prašau. Sakykite, o Toros tekstas yra visiškai kanoninis, ar yra variantas? Ne. Ir jis apima nuo pradžios knygos, reikia iki mažųjų pranašų ar panašių? Absoliučiai. Labai geras klausimas, nes jis man leidžia pasakyti tai, ko aš nespėjau pasakyti. Iš tikrųjų, kanonizavimas yra dar viena tapatybės sutvirtinimo priemonė. Nes tekstas turi būti visiems vienas ir visiems įpareigojantis, ar ne? Kanonizavimas to teksto, kurį mes šiandien vadinam hebrajišką Bibliją, o hebrajų kalbą mes jį vadinam Tanach, tai yra praplėsta Tora, ar ne? Mes tas kanonizavimas ėjo etapais. Ir pirmas tas mano pasakojimas, kai buvo atrinktas tekstas, redaguotas ir taip toliau, tai buvo tik tai penkiantis. Kanonizavimas pats ankstyviausias etapas. Pasibaigė kanonizavimas tarp pirmo ir antro amžių po Kristaus, ten jau įsi pranašai ir raštai. Ten jau buvo daugiausiai diskusijų, pavyzdžiui, dėl giesmių giesmės. Kas, kodėl, aš nesakiau, literatūra buvo labai gausi. Kodėl, tai yra meilės poezija, ten yra tokia daugiau ar mažiau erotija. Kol neatsirado tokia graži interpretacija, kad visa giesmių giesmės, visas tekstas yra iš esmės Dievo ir Izraelio bendruomenės meilės metafora, na ir diskusijos pasibaigė. Nuo to laiko, iš tikrųjų, tekstas yra visiškai užbaigtas, kaip sakoma, užspaudotas ir kanonas nebuvo pildomas.